Klaipėdoje galioja A juostų sistema. Jos skirtos greitesniam gyventojų judėjimui viešuoju transportu. Automobilių vairuotojams draudžiama naudotis A juosta. Už tai gresia baudos. Tik įsivaizduokite, jei kiekvienas autobuso keleivis būtų automobilio vairuotojas. Tad važiuokite sau skirtą juostą arba rinkitės viešąjį transportą. Autobusu važiuosite greičiau. Štai ir viskas. Jūs pasirengę kelionei. Klaipėdos keleivinis transportas – protingas būdas keliauti.